nustatyti aukščiausios kokybės lengvosios ir sunkiosios technikos antikorozinio padengimo paslaugų teikėja Lietuvoje. Crown – tai specializuota įmonė, kuri jau 37 metus teikia aukščiausios kokybės antikorozinio padengimo paslaugas, padedančios savo klientams išlaikyti transporto priemonės vertę, jo tarnavimo laiką, išlaikyti gerą išvaizdą ir sutaupyti pinigų, mažinant remonto išlaidas. Crown turi netgi 10 oficialių antikorozinio padengimo centrų visoje Lietuvoje, kurie yra puikiai žinomas savo klientams ir transporto priemonių remonto ekspertams dėl savo teikiamų paslaugų ir produktų kokybės. Taigi, jeigu jums rūpi jūsų transporto priemonės vertė ir norite ilgiau mėgautis jos gerą išvaizdą, Crown antikoroziniai centrai kviečia visus apsisaugoti antikorozinę dangą, kuri yra puikus būdas apsisaugoti nuo korozijos. Demon in disguise. I learned to love the cage you keep me in, but the walls keep closing in.